Kiekvienam darbe yra savi iššūkiai, tiek vyram, tiek moterim, bet šių dienų aktualijos ir tokios išiškėjusios aktualijos jos rodo, paryškina, sakykime, taip tam tikras žaizdas mūsų visuomenėje ir požiūrį į moterį, tokį stereotipinį požiūrį. Aš pati užaugau šeimoje kartu dar su dviem seserim, tai mes trys seseris, ir niekada šeimoje negirdėjau, kad mes kažko negalim, arba jūs čia nesugebėsit, čia vyriškas, čia moteriškas reikalas, kaip tik gal labiau buvo skatinama linkti prie knygų ir domėjimusi platesniais dalykais, negu kad sakytų gal vat, mėgsti ar virti. Tai iš tikrųjų tos galimybės buvo plačios ir man ilgą laiką buvo galbūt sunku suprasti iš tikrųjų ir priimti tą skaudų faktą, kad iš tikrųjų požiūris į moteris visuomenėje yra įvairus. Savotiškas supratimas apie įdarbinimo procesą, jisai atskleidžia turbūt gana plačiai paplitusi ir stereotipą, kad karjerą gali padaryti tik tais vienu būdu, ypatingai jauna moteris. Ir atskleidžia tą patį tokį bjaurų nusiteikimą tam tikrų vyrų šiuo atveju jaunų moterų atžvilgiu, kad atrodo, kad jeigu tu turi pinigų, jeigu tu turi galios, tai tu gali kažkaip primesti savas taisyklės, kurios visiškai nieko bendro neturi nei su morale, nei su etika, kažkokiam žmogui labiau pažeidžiamam. Kiekvienam darbe matyti reikalingos ir skirtingos savybės ir tam tikri gebėjimai. Politikoje, aišku, svarbu ir žinios, ir kompetencija, ir gebėjimas kalbėti argumentų kalba. Tai natūralu, kad turi turėti stiprų bagažą, bet aš galvoju, jeigu taip imti vidutinį vyrą ir vidutinę moterį, greičiausiai vyrui yra paprasčiau. Niekas tiek jo neužkabins, nelaidys replikų tam tikrų jo atžvilgių, tuo tarpu moteris, ypatingai jauna moteris. Jinai susilaukia tikrai tam tikro vertinimo. Aš galvoju, gal čia tokia paralelė galėtų būti, kai mokykloje, nežinau, tarkim, klasėje yra tokių aktyvesnių vaikų, mažiau aktyvių vaikų ir tie, kurie, pavyzdžiui, nuolat klausia ir jiems sako, durnas tavo klausimas. Ir kiekvienas sykį, kad tu ir vėl jis klausia, ir vėl čia jisai klausia to paties. Tai aš manau, kad aišku priklauso nuo to jauno žmogaus, nežinau, ir prigimties, ir kiek jisai ten tos stiprumo ir užsispyrimo turi, bet aš manau, kad aplinkiniam, kurie, pavyzdžiui, ketintų galbūt užsimti aktyvę poziciją, kad tai gali kliudyti, nes niekas nenori, kad jam pasakytų, kad tu esi durnas. Tai visuomenės arba, nežinau, siauresnės ar platesnės aplinkos spaudimas ir formavimas nuomonės apie tave, jos garsinimas, jis aišku, kad turi įtakos. Ir aš manau, kad tai yra viena iš tokio, sakyčiau, smurto formų, kurį turbūt galėčiau pavadinti nepakantumu. Viskas prasideda šeimoje visgi ir nuo to, kaip bendrauja šeimoje tėvai tarpusavyje, kaip tėvas žiūri į mamą, kaip vyras žiūri į moterį, kaip jis ją vertina, kaip jisai geba vaikam parodyti pavyzdį, kaip jie dalinasi darbus kartu, kaip jie veikia kartu, tariasi, tai ir yra pats pirmasis žingsnelis link to, kad visgi ta lyčių lygybė, pagarba ir kiti na, tokie brožiai būtų perimami iš šeimos ir atnešami į mūsų visuomenę. Tuo tarpu šiandien na, tikrai ne visose šeimose mes turime puikias situacijas ir be abejo vaikai auga matydami tam tikrus vaidmenis ir jie jas perima ir toliau naudoja gyvendami, savo šeimas kurdami, visuomeniai besielgdami vienaip ar kitaip. Tai tokia yra ta situacija šiandieninė, nu, reikėtų pradėti nuo savęs. Teikiant pagalbą mano darbuose, teikiant pagalbą nusikaltimo aukoms, didžioji dauguma mūsų klientų yra moterys, kurios patiria vienokį ar kitokį smurtą, išnaudojimą ir panašiai. Tampa nusikaltimo aukomis, sunkių nusikaltimo aukomis ir jos iš tikrųjų nevertina savęs, nes jos na, neturi pasitikėjimo savimi, niekas jo neugdė, neaugino ir iš tikrųjų jos yra pažeistos jau nuo pat mažumės. Augia iš tikrųjų na, sunkiomis ekonominėmis sąlygomis, dažnai neturinčios socialinių ryšių, augia globos namuose ar kažkaip tokiose šeimose multiprobleminėse. Ir jos, na, iš tiesų yra silpnos,
ir silpnos dėl to, kad jos tarsi neturi pasirinkimo. Kažkas gyvenime už jas nusprendžia, kažkas joms kažką pasiūlo, liepia daryti. Ir tokiu būdu jos tampa aukomis ir tampa nusikaltimo aukomis. Ir iš tikrųjų labai sudėtingas darbas tokiomis moterimis, nes jos neįsivaizduoja, kad gali būti kitaip. Svarbu bandyti praplėsti tą visuomenės mąstymą per savo pavyzdį, per parodymą, kad iš tikrųjų moteris irgi gali daryti labai daug ir kartais net ir daugiau, negu kai kam atrodo. Ir iš tikrųjų jaunas moteris, kurios drąsiai eina į politiką, eina į užima vadovaujančius postus ir iš tikrųjų padaro labai didelius dalykus, na, iš tikrųjų jos tarsi atidaro duris ir kitoms moterims, suteikia daugiau galimybių ir kitoms iš paskos beinančioms moterims taip pat pasiekti tam tikrų dalykų, jeigu jos norės ir jeigu joms bus tokia suteikta galimybė, ugdant jų pačių savivertę nuo mažens. Jeigu jos pasitikės savimi, kaip pasitikė Radvilė, jeigu jos iš tikrųjų žinos, kad jos gali, jos tikrai galės pasiekti labai daug ir tikrai pajudinti šitą visuomenės stereotipą iš esmės.